Tai va, ir tada tas žmogus atsiduria staiga, jisai grodamas suvokia, kad ups, aš čia ryškiausias. Ir tai duoda tam vaikui tokį labai, nu, jausmą, kad mane supranta. Tas nuo kūdikystės iki va tos 2 metų vaikas analizuoja ne žodžius, ką jam sako, o muzikinę kalbą. Tai pirmą kartą girdžiu, ne? Tai ar aš tą lavinau? Ne. Nežinau, žinok, net ką tau pasakyti, bet kad kiekvieno žmogaus balsas, nu, transliuoja jo tam tikrą informaciją ir kaip tu sakai, kaip aš gyvenu. Taip kaip, nu, tame buvo mažai proto. Girdau tą žodžių junginį muzikos terapija. Taip, tai yra tai, kur aš noriu eiti. Žinai, iš to, ką galima pasiskaityti ir ką tu pasakoji, tai kaip 2 skirtingi dalykai. Ir tu gausi aukščiausios kokybės įrašus. Žiauriai geri laikai, klausyk. Visiškai. Aš kartais nuo tos minties man važiuoja stogas. Tai labas, Mintaute. Labas, Ramunė. Aš tave 100 metų tavęs nemačiau ir per tą laiką pas tave įvyko, man atrodo, labai geri pokyčiai, kurie tave atvedė prie mylimos veiklos. Girdėjau tokį dalyką ir iš tikrųjų tai girdėjau taip. Mintautė atrado save. Dabar jinai savo vietą. Fainai girdėjai. Jo, ir nėra taip, kad aš labai daug žinočiau apie tai ir gal ir mes čia visi nedaug žinom apie tai, tai tu pasistenk papasakoti tada. Ar mes kalbėsime apie muzikos terapiją. Ir ar šita sritis yra nauja, ar tai yra tiesiog kažkokių tai senų dalykų užmirštų vėl iš naujo atradimas. Jo, mes matyt kalbėsim apie muzikos terapiją. Čia ta vieta, nu, vat įdomu kaip, ne, taip, tas gandas sklinda ir kokius žodžius jisai sukrenta, tai Mintautė rado save, nu, man patinka visai. Ir matyt taip ir jaučiuosi. Tai dirbu aš su vaikais pagrinde. Papasakosiu jo daugiau ir apie pačią muzikos terapiją. Tai va tas mano kelias, ne, kaip jis išsiviniojo, tai trumpai pasakysiu, kur esu dabar. Tai dirbu su vaikais, kurie turi raidos sutrikimų, bet ir nebūtinai, tai yra ir neurotipiški vaikai, kurie tiesiog turi kažkokių emocinių problemų, kažkokių pykčio, tokių išlydžių ir panašių dalykų. Žodžiu, vaikai, kuriems reikia pagalbos, kurie kažkuria prasme belė kokios pagalbos, kurie neturi tikslo tiesiog ateiti pamuzikuoti, nu, tai yra vienas iš tikslų, ne šalia, kuris eina, bet pagrindinis tikslas visgi yra kažkokia tai, kažkur jam reikia padėti, jam ir jo tėvam. Tai čia yra viena dalis ir kita dalis yra, kur aš darau muzikos terapijos tokią sesiją suaugusiems ir tą darau grupėse. Tai šiuo metu savanoriauju jaunimo linijoje ir kaip muzikos terapeutė. Tiesiog turiu grupę, kurioje mes muzikuojam su jaunimo linijos savanoriais, kurie jau patys teikia tą emocinę pagalbą ar ne, priima, kelia ragelį, priima tą skambutį ir kalbas. Tai va tokios 2 sritis, vaikai ir suaugę, ir visas tą apjungia muzikos terapija. Tai jeigu kalbėt, iš vis kas tai yra. Gal nuo to, žinai, ar tai nauja ar sena, nu man tiesiog tai įdomu, žinai, nes mes dažnai atrandam tas sritis kaip iš naujo, bet iš tikrųjų tai yra labai seni dalykai. Tai čia senas dalykas ar ne? Šiaip kaip mokslo šaka, nes tai yra ir menas, ir mokslas. Tai yra nauja. Aš žinau, kad tu pabaigus dabar oficialiai tokius mokslus ir kur tu juos pabaigus? Yra Lietuvoje, Vilniuje, jungtinė tokia Vilniaus universiteto ir Lietuvos muzikos teatro akademijos programa muzikos terapija. Tai yra magistro studijos, 2 metai. Reikia būti pabaigus kažką prieš tai, ar ne? Tada tokiu atveju. Nu taip, pageidautinas yra muzikinis, o ne kažkoks išmanimas, kas pas mane yra muzikos mokykla, to užtenka. Ir taip pat ten yra tokia tarpdisciplininis tas mokslas iš tiesų. Čia gali studijuoti ir medikai, ir psichologai,
ir muzikantai. Tai toksai dalykas, kuris plačiai priima, integruoti gali daug žmonių ir įvairių tų patirčių ir išsilavinimų. Tai atsakant į tavo klausimą, tai yra naujas dalykas, bent jau Lietuvoje tai yra naujas dalykas. Nes vis tiek, jeigu yra, aišku, yragi ten tos visos, ar ne, jeigu žiūrėti šaknis, tai taip, tai yra ir labai seniai, ir labai toli, ne, ten visi būgnai ir laužai ir visa kita. Tai yra kažkokia, ta maža dalis, ne, muzikos terapijos, kuri galbūt yra garso terapija. Tai, bet visgi, jeigu mes žiūrim tai kaip į, kaip pasakyti, terapinę šaką, ne, pagrįstą moksliniais tyrimais, tai yra naujas dalykas visai. Kai mes su tavim susirašinėjom, tu sakei, kad ne viską galima priskirti muzikos terapijai. Ta prasme, tu paminėjai, tarkim, kad gal ne visi garsai ar muzikos instrumentai, šiek tiek plačiau papasakot, nes nėra suprantama apie ką tai. Kodėl ne viską? Taip, ne viską mes galim pavadinti tą muzikos terapiją. Ką aš turiu minty, dabar ar ne, galbūt kas yra populiaru, tai tos garso kažkokios sesijos, ne, kur daug žmonių sugula, ar ne, ir jiems ten kažkas grojama, kažkokie garsai, jie patiria poveikį ir taip toliau. Dėl ko mes sakom, kad tai nėra muzikos terapija, dėl to, kad čia yra, muzikos terapijoje yra būtinas tikslas, ne, ir toks sąmoningumas, supratimas, kas pas tave atėjo, kas yra tavo klientas, ne. Nes tose garso sesijose, tai, realiai tu nieko nežinai apie žmogų. Taip, aš nesakau, kad tai turi poveikį kažkokį tai, ne, skirtingą kiekvienam, bet iš esmės tu kaip tas žmogus, kuris, veda, ar ne, tą grupę, stokoji to elemento, kuris yra esminis muzikos terapijoje. Tai yra tikslas, labai aiškus suvokimas, kokios yra mano kliento problemos, ką jis nori pakeisti ir kaip aš jam galiu padėti. Tai toksai turi būti tas sąmoningas vedimas. Tada aš suprantu, kad aš nesuprantu pačio proceso. Aha. Tai reiškia, jeigu mes kalbam apie individualias sesijas, tai tu turbūt išsiaiškini prieš tai, kaip tas procesas vyksta. Taip. Kokios problemos, kažkokiu tai būdu tu turi psichologinį išsilavinimą, manau, kad gebi prieiti prie žmogaus ir turbūt taip vyksta, ar ne? Bet jeigu tai grupinis momentas, tai tada kaip? Aš gal tada dar šiek tiek iš toliau pasakysiu, kad suvokti, kas ta muzikos terapija ir jos rūšis. Tai yra aktyvioji muzikos terapija, kur mes grojam instrumentais. Kaip pats klientas groja, ne, kartu su terapeutu arba dviese arba grupėje. Pasirenka instrumentą ar jau tu parenki tokią atveju? Įvairiausi čia. Žinai, dėl ko taip klausinėjau, dėl to, kad žmonės tiesiog neina dėl to, kad nežino, kas bus, kas ten su juo vyks, ką jam reiks daryti. Tai kuo daugiau mes įsiaiškinsim, tuo daugiau bus galbūt žmonių patirs kažkokią tai iš to naudą. Visa vertybė tame. Tai jeigu tu detaliau papasakosi, ta prasme, kaip tai vyksta, tai bus labai faina. Jo, bet tam supratimui, ne, yra ta dalis, kaip tu pats groji, yra kita muzikos terapijos rūšis, kai tu klausaisi muzikos. Ne? Tai čia yra irgi muzikos terapija, bet vėlgi čia turi dalyvauti tas terapeutas, kuris tikslingai kažkur tave veda. Tai vadinasi, druskininkuose atsigulti, paklausyti per magiuką relaksacinės muzikos nėra muzikos terapijos. Ne? Tai šita dalis. Tai pagrindinis, ta aktyvioji ir ta receptyvioji, ar ne, kai aš klausausi muzikos ir tada man kyla kažkokie vaizdiniai, aš kalbuosi su terapeutu ir mane kažkur veda. Tai tokios dvi tos pagrindinės kryptis. Kaip vyksta, ne? Noriu suprasti, kas ten darosi, ką mes veikiam. Tarkim, dar, kaip tu sakai, dvi tokios grupinis ir individualus, ar ne? Tai kaip grupiniam išsiaiškini tos poreikius kažkaip bendrai? Grupėje paprastai, jeigu tai yra ilgalaikė grupė, ilgalaikė turiu minty
tas pats žmonių ratelis susitinka ten 10-12 kartų, kiek mes susitarsim, ar ne, sutartų laiku, kiekvieną savaitę ir mes grojam. Tai yra tokia uždara vadinama grupė, kur mes nepriimam naujų dalyvių, tai šitą grupę turi kažkas vienyti, ar ne? Tai gali būti kažkoks sutrikimas, pavyzdžiui, visi turi išsėtinę sklerozę, ne? Ir tada mes irgi kalbamės, gali būti vėl kažkokia, kaip ir psichologija. Stresas gali būti, bendras įmonės stresas, pavyzdžiui, nerimas. Gali būti. Tinka tokia diagnozė. Gali būti nerimas, stresas. Tai turi būti kažkoks nepatogumas, ne, kurį žmogus nori kažkaip pajudinti, pagerinti. Nes, pavyzdžiui, aš irgi kartais darau tokias patyriminės sesijas, kur mes sustinka žmonės, kurie niekada, aš apie juos nieko nežinau, jie ateina, viens apie kitą irgi nieko nežino, mato vieni kitus pirmą kartą ir jie tiesiog atsisėda, pagroja, mes grojam įvairiais instrumentais ir mes irgi nesakom, ir išsiskirstom ir daugiau niekada nesustinkam. Ir mes nesakom, kad tai nėra terapinė sesija, tai yra patyrimas. Muzikos terapijos patyrimas. Atėjau, pačiupinėjau, kažką patyriau ir išėjau namo, ne? Dabar turiu įspūdį apie tai, kas čia vyksta. Ir tai dažniausiai būna su instrumentais, ar tiesiog tu kažkokius instrumentus naudoji? Bet tai yra su instrumentais, taip, įvairiausiai yra instrumentai, džembės, įvairūs būgnai, būgneliai, tai yra ritminiai dalykai, yra įvairiausi lietaus lazdos, aš čia galiu, žinai, greičiausiai nelabai sakys kažką. Lietaus lazdos sako. Pavyzdžiui, yra toks perkūnas, labai mėgiamiausias vaikų turbūt instrumentas. Bet tu dabar kalbė apie tos instrumentus, kuriuos panašiai ir naudoja ten tose garsų sesijose, taip, kur guli. Tai tada kuo jūs skiriatės? Taip. Bet garsų sesijose dažniausiai žmonės negroja, ne? Žmonės negroja, taip. Jo, tai yra daugiau tas toks receptyvus procesas, kad aš atsigulu ar kažkaip tai ir man tiesiog groja ir aš jų bandau pajausti, kas čia manyje vyksta. Jeigu yra aktyvi muzikos terapijos sesija, tai visi groja. Prasme, kiekvienas aktyviai renkasi instrumentą, bando išgauti su jo garsą, mes tą darome grupėje, rezultate gaunasi kažkoks chaosas. Visai būna. Ar jūs bandot kažkaip pataikyti, yra kažkokia receptūra, kas iš to turi gautis, ar tiesiog bendrai vyksta procesas? Jo, tai va čia jau mes neriam šiek tiek giliau, nes receptūros nėra. Yra tokios darom net laisvas improvizacijas, kuriuose yra keletas taisyklių. Nelaužom instrumentų, nekalbam improvizacijos metu. Ir tiek. Bet kas pradeda vykti, ne? Kaip tu klausi, tai ar chaosas, ar kažkas gaunasi gražaus. O tai priklauso nuo to žmogaus, kuris dalyvauja šitam rate vidinio pasaulio ir jo būsenos. Nes jeigu viduje yra daug chaoso, jeigu aš negirdžiu kitų, galbūt nenoriu girdėti kitų, ne? Tai tada iš jo pusės nevyksta klausimasis kitų, nevyksta prisiderinimas ir tas žmogus, jį visi girdės ir jisai neprisidės prie tos bendros harmonijos. O tie, kurie yra tokie labiau empatiški, labiau visgi nori prisiderinti, nori išgirsti, atrasti save labiau santykėje su kitu negu tiesiog, tai jie dažniausiai kuria tą harmoniją ir tai vyksta labai intuityviai, ne? Tiesiog čia nereikia didelių mokslų, ar man dabar kokiu garsumu man groti, ne? Tai aš taip jaučiu tą grupę ir tada arba tą darau labai garsiai, arba tą darau labai tyliai, arba darau kažkaip taip kaip visi. Ir iš to tada irgi labai daug ateina informacijos apie mane kaip apie žmogų. Ar jūs paskui tą informaciją nagrinėjatės kažkaip? Taip. Aptarit? Taip. Tada mes kalbamės, pavyzdžiui, kaip tu jauteisi, ne? Kai mes čia grojam, kokie tavo įspūdžiai yra. Ir tų įspūdžių būna visokių.
Tai yra, nu, ten, tarkim, instrumento pasirinkimas irgi yra, nu, tam tikra informacija. Būna, kad mes turim tokį išsibandymo momentą, kai tu gali pabandyti, išragauti tos visus instrumentus ir pasirinkti tą, kuris tau atrodo, nu, vat man kažkaip yra mieliausias. Tai būna visokių tų įspūdžių, kad kažkaip nuvylė labai tas instrumentas. Nu, atrodė, taip čia man gerai bus, nu, va taip jisai man patiko. O kai mes pradėjom groti grupėje ir aš savęs negirdžiu ir kažkaip viskas, va taip. Visi mane užgožė. Jo, visi mane užgožė, aš čia kažkur prapuoliau, žodžiu, visi kalti aplinkui, ne? Nu, tai va tokių momentų. Yra kažkas, kas galbūt imasi lyderio vaidmens, ne? Nes yra, jeigu tai yra melodinis instrumentas, visi turi būgnus, ar ne? Vienas turi kažkokį instrumentą, kuris generuoja melodiją. Jis automatiškai tampa lyderiu. O koks instrumentas paprastai tą melodiją generuoja? Tai visokie, vat, ksilofonai, ar ne, tie, kurie turi kažkokį natas, ar ne? O pianinas ar koks nors ten klavišinis įeina į šitą terapiją? Ar ne, klavišiniais mes į šitą grupinę terapiją tai neįtraukiam. Tai va, ir tada tas žmogus atsiduria staiga, jisai grodamas suvokia, kad ups, aš čia ryškiausias ir, nu, kaip ką man su tuo tada daryti, ar ne, nes žmonės tada skirtingai jaučiasi, kažkas pasijaučia labai patogiai tame, kad okei, čia esu aš ir jisai tame būna, jisai tame maloniai savo dominuoja. Yra tokių, kurie labai išsigąsta, ar ne, ir toks, nu, ne apie mane, ir bando nutylinti, ir prapulti, ir visaip kaip. Tai čia yra, nu, kaip informacija žmogui apie jį patį. Ir va toj grupiniai muzikos terapijai labai daug vyksta tokių įžvalgų pačiam apie save, kur žmogus pats gali išsakyti, nes vis tiek yra tas terapinis kontekstas, kur, nu, mes neprievartaujam ar nesakyti to, ko nenori, arba kiek žmogus pasidalina, tiek pasidalina, arba, na, aišku, būna kartais, jeigu ten labai ryški kažkokia situacija, tai būna, kad ir grupės kiti dalyviai, kaip pasakyti, atiduoda tą grįžtamą į ryšį žmogui ir pasako, kad, nu, man kažkaip vat, buvo nesmagu ar kažkaip tai. O kiek trunka laiko tokia grupinė terapija? Paprastai 1,5 valandos. O jeigu kalbant apie tą individualią sesiją, ne, žmogui, kaip tai vyksta, kuo tai skiriasi? Nu, aš kadangi su vaikais labiau dirbu, tai gal apie šitą ir daugiau papasakosiu. Individualiai su vaikais? Individualiai aš dirbu. Labai būtų įdomu. Jo, su vaikais. Tai iš tikrųjų ta muzikos terapija toks įdomus dalykas, mes visi baigiam tą patį, tos pačius mokslus, bet kiekvienas yra skirtingas. Nu, kaip terapeutas. Šiek tiek skirtingai, nes čia yra, nu, daug tokių įvairios kaip sritis, šakos, ne, yra tokia neurologinė muzikos terapija, kuri dirba labiau su Parkinsono, ne, lygos, visi neurologiniai dalykai, ten po insulto žmonės ir taip toliau. Tai čia vat jau yra vienokia specifika, ar ne, pačios muzikos terapijos. Yra, kad ir ta paliatyvinė terapija, ne, kur mes jau išlydi žmogų už ribos, ar ne, su seneliais, demencijom ir taip toliau. Yra vaikų terapija, kur vėl yra truputėlį kitas laukas. Tai čia yra vaikai, nu, kur tu turi padėti arba kažkokį raidos sunkumą spręsti, arba, kaip sakiau, kažkokie emociniai. Tai su vaikais irgi skirtingai dirbam, nes vieni labiau tokie orientuojasi galbūt į naujų dalykų išmokimą, ten per muziką, nes spalvos, skaičiai, ten dar kažkas. Tai aš labiau dirbu per tokį, kaip pasakyti, su muzika galima labai patogiai ir stipriai atspindėti žmogų. Tai mano vienas iš metodų yra groti vaiko judesį. Jeigu jis juda, o tu groji? Taip, vaikas juda, o aš groju. Aš groju jo žingsnių ritmą, aš groju jo
kažkokią bendrą, nežinau, nuotaiką, ar ne, ar jisai linksmas, ar jisai liūdnas. Ir tai duoda tam vaikui tokį labai, nu, jausmą, kad mane supranta. Ne, kad vat, aš kažkaip čia pajudėjau ir vat, čia va taip pagrojo, ar ne, kažkaip panašiai. Nes kuom čia viskas yra pagrįsta, kad iš tikrųjų dabar neuro tie dalykai labai yra populiarūs ir man irgi labai įdomus, tiesą sakant. Tai tokia viena skaičiau studija, kurioje rašo, kad maždaug iki 2 metų pas vaiką veikia dešinysis smegenų pusrutulis labiau, kuris atsakingas už emocijų suvokimą, intuiciją ir taip toliau. Ir kas liečia kalbą, tas nuo kūdikystės iki va tos 2 metų, vaikas analizuoja ne žodžius, ką jam sako, o muzikinę kalbą. Vadinasi, kokią intonaciją su manim kalba, koks tembras yra, vat, kaip tie skiriasi tembrai, tai vat, visus tos dalykus. Ir nu, tai yra muzika iš tikrųjų, ne? Tai paskui tik tai po 2 metų taip prašoma, kad įsijungia tas kairysis smegenų pusrutulis, kur jau logika, racionalumas, tada jau reikia man paaiškinimo, ką čia reiškia ir taip toliau. Tai vat, gaunasi, kad aš dirbu vat, su tais tokiais pamatiniais, pirmutiniais ar ne prigimtiniais dalykais ir jie yra visiems tokie, nu, suprantami. Gal, žinok, ne visiems suprantami ir nelabai aiškus. Nu, vat tu dabar paminėjai garsą, balsą ir vat aš su tavim turiu tokią labai ryškę situaciją. Jeigu aš skambindavau tau telefonu, tu atsiliepdavai ir kas kartą aš vis pasitikrindavau, kas kartą vis tokia tonacija, kad rodos, tu ten manęs pasiilgai be galo ir aš tau esu labai svarbi. Va tokia transliacija. Aš galvoju, tu vienintelis turbūt žmogus, kuris va tokiu būdu atsiliepia. Ir aš skaitau, kad jeigu tau nieks nesakė, tai aš tau pasakysiu. Dėl to, kad aš nebuvau sutikus tokią tonaciją, nes aš manau, kad pirminis momentas, su kuriuo atsiliepia žmogus, jau yra informatyvus, kaip jis gyvena. Bet pas tave visą laiką būdavo toksai sutikimo džiaugsmas. Ir, nu, nepaisant to galvojau, kaip puikiai išlavintas reikalas. Nu, ta prasme, aš nežinau, gali pakomentuoti, kaip tu tai matai? Man sudėtinga pakomentuoti, nes aš tai pirmą kartą girdžiu, ne? Tai ar aš tą lavinau? Ne, tikrai ne. Nežinau, žinok, net ką tau pasakyti, bet kad kiekvieno žmogaus balsas, nu, transliuoja jo tam tikrą informaciją ir kaip tu sakai, kaip aš gyvenu, ne, tai aš galiu atsiliepti kažkaip jau su gynyba ar kažkokiu tai priešiškumu, galiu atsiliepti kažkaip taip, ką kitas nuskaito, vat, kaip sakai, kažkokį džiaugsmą. Ne, aš niekada neturėjau to sąmoningam lygmenį, dabar ką tu sakai, nežinau, reikia pagalvoti apie tai. Gerai, ir nu, tu paminėjai labai daug dalykų, tokių minčių kyla labai. Kaip tu sakai, vat, vaikas ten iki tam tikro amžiaus, jisai nuskaito tonacijas, nu, taip pat kaip ir gyvūnai, jie žodžių nesupranta, jie tonacijas nuskaito, dar kažkokias vibracijas galbūt. Bet vat, ant kiek tai svarbu ir aš suprantu, kad kažkur patirtyje, eidama į šitą sritį, tu supratai, kad tai yra žiauriai svarbus reikalas. Kažkur, nu, taip labai iš anksti, iš toli vedantis mus į save patį, ar ne? Ir ką mes ten ketinam surasti savyje ir paieškoti. Tai kaip į tavo gyvenimą šitą istoriją atkeliavo? Su muzika, sakai, turėjai kažką bendro, baigus muzikos mokyklą, taip suprantu, ir su psichologija. Kaip tas sekantis laiptelis atsirado, kuris apjungė šitos du dalykus? Jis atsirado labai įdomiai ir, taip sakyčiau, visiškai intuityviai. Taip kaip, nu, tame buvo mažai proto. Jo, jisai toks. Tas dešinysis pusrutulis labiau veikia. Taip, visiškai. Man kai aš išgirdau tą žodžių junginį muzikos terapija, tai man
matytas dešiniam pusrutuliui kažkas ten Suskamba. sužaibavo taip stipriai ir aš supratau, kad taip, tai yra tai, kur aš noriu eiti. Kai jau, tai čia va ta intuityvi dalis, kai pradedi jau galvoti, nu tai palauk, nu tai kodėl vis dėlto, nu tai ne veltui tau ten sužaibavo, ne? Ar tu to ieškoji, tau trūko kažko? Ir vat Muzikos sulig man tuo- visada trūko, visada, nes aš turėjau, kai buvau va, tam mokykliniam tam laikotarpį, aš labai intensyvų tą muzikinį gyvenimą gyvenau, nes aš 15 gal metų, žodžiu, dirbau, pabaigiau muzikos mokyklą ir mane įdarbino ir pakvietė viena muzikos mokykla ir mano mokykla. Ir aš dirbau koncertmeisterė, vadinasi, ta, kuri akomponuoja choram, ansambliam, instrumentam įvairiem, važiuodama į konkursus ir taip toliau. Tai yra sudėtingi kūriniai, kur aš neįsivaizduoju, kaip aš tą padarydavau. Bet tai vyko kažkaip lengvai, sklandžiai ir tos muzikos buvo labai labai daug mano gyvenime. Nu tai buvo resursas iš tikrųjų man. Man tai buvo viena iš tų būdų išbūti ir tą paauglystę išbūti, išgyventi vis tiek ir vidinių kažkokių prieštaravimų ir konfliktų, kaip sakant, čia tikrai negimiau nei tobula, nei ta, kuri neturėjo ne vienos traumos gyvenime, ar ne, tai muzika man buvo toks labai labai didelis ramstis. Ir kai aš išvažiavau ir nestudijavau muzikos, pasirinkau psichologijos studijas, tai labai labai trūko. Daug metų trūko kaip vandens. Ir už tai man tas žodžių junginys taip vat magiškai suveikė. Kur tu apie jį išgirdai? Kažkur, man atrodo, ar ne internete perskaičiau, nes yra tokia įžanginiai kursai vadinasi Menas ir sveikata, kuriuos organizuoja Muzikos teatro akademija. Ir aš tiesiog paskaičiau, kažkas, žinai, šoko, gal reklama kokia, ar taip vat tas vaizdas praėjo ir man toks buvo insightas ir kad reikia man ten eiti. Galima buvo patirti tai, nuėjus kažkokiu būdu pajausti savo ant savęs, kaip sakyti? Dabar galvoju, man atrodo, tuo metu mes gal ir neturėjom tokios patyrimo sesijos, šiuo metu jos vyksta. Tai tą galima patirti ant savęs, jo. Bet kažkaip man viskas tiko, visas turinys, apie ką, kaip, kodėl. Gal dėl to, nes ta muzikos terapija yra ir menas, ir mokslas. Toks 50-50. Abu pusrutuliai dirba. Tai va. Visiškai. Tai va, man labai patinka va ta dermė. Nes tu labai daug kūrybos yra pačioj sesijos metu, daug saviraiškos tiek klientui, tiek terapeutui. Ir daug tokio, kai kada, aišku, ten gaunasi gražiai, kai kada nesigauna gražiai, bet tikslas nėra graži muzika, tikslas yra kontaktas per garsą. Ir kita pusė ten yra mokslinė, kur tu vis tiek tu turi sekti, nuolat jausti pulsą, sekti progresą, kas keičiasi, kažkaip fiksuoti tos pokyčius, matuoti. Ir man šitas irgi labai patinka. Tai va tokia ir menas, ir daug tokios analitikos ir supratimo. Apie tai, kaip tu mokeisi ir kiek tai skiriasi nuo realybės šitą visą praktiką nuo teorijos, ką pamatai, kai pradėjai dirbti realiai su žmonėm, vaikais, su visokia problematika, kuo tai skiriasi nuo to, ką tu išmokai? Visų pirma, tu pradedi patirti tai visų savo kūnų. Teorija ar ne yra viena. Ir čia yra tie dalykai, kuriuos labai sunku papasakoti. Taip aiškiais žodžiais ar ne, išdėlioti, kaip tu turi dirbti su klientu, ne? Tu tokia studijose tu gauni tam tikrą bazinį tokį supratimą, visą teoriniai dalykai, istoriniai dalykai, kas man atrodo, irgi yra labai svarbu, kur tau susidėlioja visas tas kontekstas, kaip sakyti, tai, kad tu dirbi, yra ten to didelio aisbergo, ta viršūnė, ne? Tai
po apačia visas tas pagrindas yra tai, kad tu gauni studijose, tu gauni tam tikrus įrankius, tam tikrus metodus, gauni supratimą, kokios egzistuoja tos šakos muzikos terapijos. Tu pats pasirenki kažkurią tai šaką, šiuo atveju aš pasirinkau vaikus ir pasirinkau improvizacinę muzikos terapiją. O yra ne improvizacinė? Tai yra, bet čia toks didelis miškas. Tai gerai, kad aš apie tai neskaičiau. Tai dabar Aha. drąsiai galiu klausti ir vaidinti, kad nieko nesuprantu, o tu man tiesiog čia viską taip ir išdėstysi. Tai labai gerai, tai labai fainai. Truputį skaičiau, pasipažinsiu, bet žinai, iš to, ką galima pasiskaityti ir ką tu pasakoji, tai kaip du skirtingi dalykai. Jo. Nes ten, žinai, tokios varnelės, o čia dabar aš aiškiau suprantu. Dar nesuprantu iš tikrųjų, su kokiom emocijom yra dirbama ir, kaip čia pasakyti, su kokiom norima susitvarkyti gal, ar kaip čia pasakyti. Tai pas vaikus pagrindinės tos emocijos, su kuriuom dirbam, kaip dažniausiai yra nerimas, yra baimės, yra pyktis. Tai yra tie dalykai, kurie galbūt trukdo gyventi, trukdo pilnavertiškai megzti santykius su bendraamžiais ir su kitais žmonėm. Tai va šitie dalykai. Ir muzikos terapija, kai tu groji vaiko judesi, jį visų pirma tai labai atpalaiduoja. Kita vertus, jisai turi progą pagroti tas savo emocijas, kurios kitose aplinkybėse nėra toleruojamos. Turiu minty, stengiamasi iš karto nuraminti, kažkaip atkalbėti, prikalbėti, kad tiesiog jis nebejaustų tų emocijų. O muzikos terapijoje, kaip minėjau, tas perkūnas, tai yra instrumentas, kuris skleidžia griaustinio garsą. Tai čia kažkoks gongas? Ne visai, ten yra toks medinis puodelis su tokia geležinė uodega. Ir kai tu judini tą puodelį, ta uodega, žodžiu, irgi juda ir tokį skleidžia, kaip įsivaizduoji griaustinį, tai toks garsas. Garsas yra labai didelis, labai stiprus ir kai vaikas tą garsą išgeneruoja, tai iš tikrųjų labai panašu į tą emociją, kai tu be šito instrumento kitose aplinkybėse būni piktas, nori išsiriekti ar kažkaip. Tiesiog kur kūne tai turi panašų poveikį, tokia panašia tokia vibracija. Ir jie staiga įgauna aplinką, kurioje kartu dalyvauja ir suaugęs žmogus ir jisai visus tos dalykus, jie yra legalizuojami, tik tais kita forma. Gali išdaužyti, ištrankyti, yra ten visokie jūros būgnai, kur irgi toks šniokštimo garsas. Ir aš visą tai iliustruoju, palaikau, tarkim, vaikas groja ar ne jūros būgnų kažkokią jūrą ir aš pianinu jam groju ir dainuoju apie jūrą. Ir mes esam tokiam bendram procese, kuriame yra daug jausmo ir vaikas tiesiog išveikimas tos tokios emocijos labai stiprus. Ir yra tokių, kurie nieko kito nenori daryti, tik tais būti tom jūrom, tais perkūnais ir taip toliau. Ir tada jiems kažkaip minkštėja tas vidus, šiek tiek mažėja pykčio, didėja priėmimas kažkokių neapibrėžtų situacijų, vien naujų instrumentų pabandymas. Kai kuriem vaikam tai yra didžiulis slengstis, išpabandyti kažką naujo. O čia stovi kažkoks gargaras, nežinau nei kaip skambės, nei kas čia bus. Ir tas toks grojimas apskritai, kad ir grupinėse sesijose, tas, kai tau pasako, tai grok, kaip tau gaunasi, taip tu grok, ne? Toks pirmas jausmas būna ypatingai suaugusiams, ta prasme. Tai o kaip, o ką, žinai? Suaugusiam žmogui klysti iš vis yra daugumai baisu. Jo, tai čia yra... Neteisingai sugroti ten kažką. Tai būtent neteisingai sugroti ir tos visos baimės jos egzistuoja ir mes apie jas irgi kalbam.
Tai va čia yra tas toks ėjimas į tam tikrą prasme nežinomybę, aš nežinau, kas bus. Mes kažkaip grosim, kas čia mums gausis, nežinau. Leisti savo tiesiog kažkokį tai tą momentą. Taip, leisti savo patirti ir pasijausti saugiu toje aplinkoje, kai aš nežinau, kas bus. Ir tie dalykai, kai tu juos patiri muzikos terapijos sesijoje, gali būti, kad jie persikels ir į gyvenimą. Bet nebūtinai priklausomai nuo žmogaus situacijos, jeigu tai yra diagnozės ar ne, tarkim, autizmo diagnozė ir panašiai, tai būna, kad minkštėja dalykai už durų muzikos terapijos, būna, kad ne. Tai čia šito sunku numatyti tą. Ar vaikui kyla klausimų po to kažkokių? Dažniausiai ne. O tėvam? Jie kartu dalyvauja toje sesijoje, ar tėvam jau atskirai tokiu atveju? Su tėvais atskirai bendrauju, su jais mes negrojam, su tėvais. Aišku, būna vaikų, kuriem tiesiog yra nesaugu pirmą kartą atėjus likti su nepažįstamu žmogum. Tai būna pirmos sesijos, kai dalyvauja ir tėvai. Tai paprastai jie arba turi kažkokią rolę, arba neturi. Kartais pats vaikas nori, kad mama ar tėtis grotų kažkokiu instrumentu kartu su juo. Ir tai irgi yra tokia labai kitokia ta patirtis jiems. Yra šeimos terapija, kur tada jau dalyvauja visa šeima, bet aš kaip ir nepraktikuoju šitos srities. O amžius, pačio vaiko, aš girdžiu, kad tu kaip ir paimituoji, pakopijuoji ten jo žingsnius, garsus, paaugliui turbūt taip nepadarytum, ne? Ir yra kažkoks kitas metodas, kaip prieiti, jis jau nenorės, kad tu jį mėgdžiotum greičiausiai. Tai yra iki tam tikro amžiaus greičiausiai veikiantis dalykas, o paskui ką tada reikia daryti su juo, jeigu jisai kreipiasi? Su paaugliais yra daugiau tokio pokalbio galbūt, daugiau kitoks procesas. Paaugliai mėgsta patys groti, tai mes su paaugliais kartu daug grojame, mes įrašinėjam savo improvizacijas, jie paskui klausom. Tai labai irgi mėgstama yra veikla paklausyti, kaip aš čia skambėjau iš šono. Ir irgi kalbam, reflektuojam, vėlgi tie refleksijos įgūdžiai skirtingi yra. Kuriam visokias dainas, apie juos, apie jų gyvenimą, kas irgi gaunasi toks kažkoks produktas, aš išsinešu kažkokį konkretų realų dalyką apie save, jeigu tai yra, pavyzdžiui, dainos sukūrimas. Yra ir įvairiausių kitų technikų, kurios, kaip pasakyti, irgi integruojamos į muzikos terapijos procesą. Ne tik grojimas, tai gali būti ir kažkokia vaizduotės kelionės, kažkokios mini meditacijos, kur paskui kaip rezultatą mes irgi išgrojam, įvelkam į kažkokį muzikinį formą. Tai aš mėgstu tokį irgi vesti su vaikais vaizduotės kelionę, kur jie ten keliauja ir atranda kažkokį kambarį, atsidaro duris ir ten yra jo pasaulis. Ir jisai turi papasakot, ką jis ten mato, kas yra tam jo pasauly, ir mes paskui sukūrėm dainą. Tai turiu vis dar tokį berniuką, kuris turėjo selektyvų mutizmą, o tai yra toks sutrikimas, kai vaikas kalba tik namie ir tik su tėvais. Jeigu atsidaro duris ir mes išeinam kažkur, jisai nė vieno žodžio negali pasakyti. Ir šito vaiku mes pradėjom dirbti, tai dabar jisai, žodžiu, daro koncertus savo giminėms. Jis išleido savo dainų kompaktą, 6-metis, kurį aš irgi turiu ir mielai pasiklausau. Tai kurios dainos yra, kur mes kartu su juo tiesiog dainuojam, jas sukūrėm nuo nulio. Kai kurios yra, kur jisai vienas yra įrašęs. Ir kiek laiko atsivėrė šitas žmogus? Šitas žmogus. Čia irgi tokie yra skirtingi
progreso, kaip pasakyti, tokios scenarijai. Vieni veriasi nuolat po truputėlį ir kiekvieną kartą minkščiau kažkas geriau. Kiti nerodo jokio progreso, gali metus laiko nieko nerodyti. Ir po metų staiga, kažkoks didžiulis pokytis ar šuolis. Tai su šito konkrečiu berniuku jisai buvo iš tų, kuris nuolat, kiekvieną kartą, vis minkščiau, vis kažkas naujo, vis, vat, aš kaip kalbėjom apie tos tikslus, aš savo užsidedu, kad vat, norėčiau dabar, kad kažkaip į tą pusę judėti ar ne, ir visa tai vyksta. Kai aš jam pasiūlau ar ne, tai čia tas vidinis lankstumas labai skirtingas yra. Vieniems jis yra toks, vieni yra lankstesni, kiti ne taip lankstesni. O kaip tu pati jautiesi po tokių sesijų? Aš tai labai gerai. Čia geras klausimas, kaip aš jaučiuosi. Tai yra ta situacija, žinai, vat, kaip gal tu turbūt irgi esi pajautusi, kad ne visi žmonės moka klausyti ir ne visi moka būti, čia ir dabar toj situacijai, kurioje esame. Nes būna, kad tu bendrauji su žmogum, bet tu matai, ne, kad ten mintis yra kažkur visai kitur. Tai man irgi tai būna, bet savo darbe, kai aš esu su vaikais, tai yra ta situacija, kur aš maksimaliai atsidarau, kaip pasakyti, kaip tą atsidarimą apibūdinti. Kur, vat aš taip 100% aš matau tik tą vaiką ir daugiau nieko. Bet čia, žinai, kaip pedagogai sako, man patinka dirbti su vaikais, bet čia vėlgi yra ir tėvai, žinai, užkulisiuose. Taip. Ir tenka tą duoklę atiduoti, kad ir kokiam darželį paaiškinti, kažkaip tai papasakoti apie tą vaiką, jie klausia ten ir taip toliau ir panašiai. Ar tau su tėvais yra kaip šalutinis jau to viso darbo reiškinys? Ir su vaikais yra malonu, su tėvais tiesiog privaloma jiem paaiškinti, ar kaip? Jo, su tėvais ir kai aš sakau, kad nedirbu su šeima, iš dalies nesu teisi, nes su šeima irgi tenka daug bendrauti ir kartais įsitraukia ir tėtis, ir mama, abu tėvai. Ir mes turim tos tokius periodinius aptarimus, kai susiskambinam, skiriam tam laiko, pakalbam, kas vyksta, kaip aš matau, kokie pokyčiai, ar jie kažką mato namie, kas vyksta, ar kažkas keičiasi. Tai jeigu palyginti tą darbą su tėvais ir vaikais, jie yra skirtingi, bet man abu labai įdomus. Čia, žinai, taip grįžtų vėl prie muzikos terapijos, to dvilypumo. Menas ir mokslas, emocijos ir protas. Tai man vaikai ir darbas su jais atstovauja emocijas, intuiciją, tą dešinį pusrutulį. Su tėvais įsijungia labiau tas mokslas, tas taip, kaip įvardinti žodžius, kaip pasakyti tiksliai, kas vyksta, kaip atsakyti klausimą, kaip galbūt kažkokį patarimą duoti, galbūt kažkur nuraminti. Ar gali vaikai išleisti kažkokius garsus muzikos terapijos? Taip. Kalba, dainuoja, rėkia. Laisvė, žodžiu, reikštis. Taip, visiška laisvė. Balsas labai svarbus. O jeigu taip, žinai, pažvelgus iš tos meninės pusės, nemokslinės, ne? Ar leidi savo žiūrėti, aš dabar nenoriu skambėti labai banaliai muzikos terapijos prasme, bet vis tiek, kaip mums patirti tą muzikos poveikį. Aš vis tiek lieku prie to, kad mes galim jį kažkaip savarankiškai patirti, be vedlio, kuris galbūt kaip terapeutas, aišku. Ką tu manai apie koncertus, chorus, muzikos kažkokį lankymą? Nes, žinai, aš susidūriau su tuo, kad jeigu, tarkim, mano vaikų mokykloje yra jungtinis choras. Jis yra keletos amžiaus pakopų choras ir aš pradėjau tiesiog
pradėjau trintis ten šalia jų ir man jie leido prisijungti, čia buvo prieš daug metų ir prasme aš supratau, kad aš patiriu kaifą atėjus į pamoką pas juos ten tas 5 minutės, o jie visiškai nevertina to. Nu, galbūt išėję ten kažkiek, tai, žinai, sakau, ką turi matyti, to labiausiai kažkaip tai gaunasi, kad, nu, kažkaip nevertinė. Ir ypač ten gal berniukai ne visi, žinai, ten jam didelis choras, 100 žmonių. O man būdavo toks terapinis poveikis, paskui to pasiekoje kažkaip ėmė ir įsikūrė mokyklos bendruomenės choras ir ten jau aišku rinkosi žmonės, kurie norėjo vis tik ir jautė tą naudą ir tą gėrį ir aš labai labai ilgą laiką laikiau tai tokia terapinė forma, nes vienas dalykas tai plaučiai išsiventiliuoja, balso stygos prasivalo apsinešusios ir jautiesi prasikvėpavęs be galo tenai ir nu, tas garsas. Ir vat aš tavęs norėjau paklausti apie tą vat garsą dar būtent, nežinau, dar čia pratęsiu tą temą. Garsas, ne, yra tokios tam tikros natos, gamos, kurios yra labai jautrios žmogui. Yra tokios, ar ne? Yra. Ir jeigu, tarkim, būdavo tokie prasidainavimai, kur vat, sugrojo tam tikrą tonaciją, tam tikrą melodiją ir man tiesiog gerklę užspausdavo, aš tiesiog negalėdavau jų uždainuoti. Ir aš galvoju, matyti, yra tam tikros gamos, gal skirtingiam žmonėms skirtingos, bet greičiausiai yra ir kažkokios bendrinės tokios. Nežinau, kaip tai muzikos formate vadinasi tiksliai, tu apšviesi mane, bet matyti yra tokie sąskambiai, kurie nu jau žiauriai terapiniai yra, ne? Ir tokie, kur mus pakelia kažkur ar nuleidžia kažkur, nežinau, tu pakomentuok. Jo, yra. Fainai, žinai, taip klausau, visada man kažkaip, nu, jautru girdėti, kaip kitus, nu, muzika liečia, žinai, vat, ką tu sakai, kad kažkokia tonacija ir atrodo, žinai, jau čia užspaudžia. Tai taip, yra tų sąskambių poveikiai ir esu skaičiusi apie tokį stebuklingą intervalą kvartą, do sol ir visi kiti, žodžiu, kuris laikoma yra labiausiai terapinis intervalas ir aš karts nuo karto patestuoju šitą intervalą. Pataikiau paklausti, reiškia. Jo, aš karts nuo karto patestuoju. Tai turiu pasakyti, kad ypatingai su vaikais, kurie, pavyzdžiui, yra cerebrinis paralyžius ir pas juos su smegenis labai jautrios tam tikriem garsam, jeigu tu pagroji kvartą, čia dabar iš patirties sakau, ne iš kažkokių mokslinių straipsnių ir taip toliau, ir jo kūnas iškart labai reaguoja, tai vadinasi išsitiesia kojos, o tai va, nu ir toks kaip įtampa per visą kūną. Nu, įtampa turiu minty, ne čia ne iš blogos pusės, bet kad tiesiog neurologiškai iškart visas kūnas sureaguoja. Tai vat kvarta yra laikoma tokiu terapiniu šituo intervalu. Kas liečia garsus instrumentus, vaikai irgi intuityviai renkasi ir yra vaikų, kurie groja tik su mediniais instrumentais, kur garsas yra minkštesnis, duslesnis. Yra vaikų, kurie groja tik su metaliniais. Tai yra visokie mėnulio būgnai, ksilofonai, garsas yra čaižus, labai garsus, aiškus ir kaip taisyklė, tie, kurie groja su metaliniais, turi kažkokių emocinių problemų. Arba galbūt temperamentas toksai ugningesnis, gal, ar ne? Ne, nepasakyčiau. Yra tokių, kurie atvirkščiai labai nedrąsus, labai tokie bijo išlysti, bijo save parodyti, bet muzikos terapijoje uvanoja jau tais metaliniais instrumentais, kurie leidžia jiem kažkaip išleisti tai, ko jie neleidžia savo išleisti. Šiaip gyvenime, darželyje, namie arba leidžia namie, bet tada tėvam nepatinka tai, ką jie leidžia. O jeigu kalbant apie dažnį garso, ar naudoji labai žemus dažnius, tarkim? Apie tai gal mažiausiai kažkaip ir galvoju ir esu pasigilinusi. Yra tie dažniai, kurie labai atitinka tam tikras smegenų
bangas ir jeigu tu klausaisi to dažnio, tau kažkaip rimsta visa nervų sistema ir taip toliau, tai ten Spotify'uje daug galim rasti tų, įvedi ten kokį nors 432, ar dabar tiksliai tų skaičių nepasakysiu, ir yra labai daug pridaryta įvairių melodijų tam tikrais dažniais, kurie galvojama, kad turi kažkokį konkretų poveikį. Nes būna taip žmonių, iš tikrųjų, aš apie tas garso daugiau gal patirtis, kad sunkiau perneša aukštą dažnį, vieni kiti sunkiau tą žemą į dažnį tiesiog negali tame būti, nes kažkaip per stipru. Čia gal individualu irgi yra, individualu. Nežinau, negalėčiau labai pakomentuoti, bet vat, kalbant apie tas garso sesijas, vat, gongų sesijas, kažkada mačiau tokį kvietimą, kad kviečiame vat, gongų sesijos ir kviečiame ukrainiečius nemokamai. Ir tada man toks buvo viduj, oi, nes tie žmonės turi tas karo patirtis ir jie žino tą garsą, ką reiškia, kai sprogsta kažkokios raketos. Aš nesu girdėjusi, realybėje tų garsų, bet man viduj toksai atsirado tokia įtampa, ar tikrai jie žino, ką daro, ne? Ar tikrai ir tiems žmonėms, ar negali atsinaujinti, va tos, žinai, iškilti tos trauminės patirtis gongose, kas galbūt yra kažkiek panašu. Tai jo, va apie tas garso patirtis. Aš tau turiu tokį provokacinį klausimą. Aha. Vis tiek vienągi turiu užduoti tokį. Tai, žinai, kaip sako, būna instrumentą naudoja kažkoks žmogus. Arba, tarkim, aš paprasčiausiai savais pavyzdžiais, choras dainuoja, ar ne, tas pačias dainas. Vienas pasirodymas yra vienoks, o kitas visi verkia ten didžiumą, ašaras spaudžia. Ir lygiai taip pat klausant, tarkim, kažkokio klavišinio instrumento. Tai tas pats instrumentas, tas pats kūrinys, kitas žmogus. Ką tu apie tai manai? Kas tai yra ir kodėl va taip vyksta? Tai ar vis tik garsas, instrumentas, ar vis tik pats rezonatorius yra žmogus? Labai, labai geras klausimas, labai fainas klausimas. Tai, kad, va, kaip tu sakai, tas pats kūrinys, tas pats instrumentas, tos pačios natos atsisėda, pagroja du skirtingi žmonės ir tai gali skambėti labai skirtingai. Tai šituo atveju, faktas, kad žmogus, transliuoja savo matymą, transliuoja tai, kaip jis girdi tą kūrinį, kaip jisai jį supranta. Tai tam jo atlikime yra labai daug ir apie jį. Tai čia, žinai, kaip ir labai man irgi paralelė, girdint tavo klausimą, kyla su muzikos terapija. Tai ar tada čia būtinas yra tas terapeutas, yra muzika kaip terapinė priemonė ir yra terapeutas. Tai muzikos terapijai būtinas yra tas santykio aspektas ir tas, žmogaus aspektas. Jeigu kalbėt apie tą tokį atlikimo momentą, ir tai yra svarbu. Bet vis dėlto, ta interpretacija žmogaus, jinai man galbūt yra gražiausia. Žinai, pats garsas, pats savaime, jis yra toks, koks yra. Bet kai tai atsiranda per žmogaus prizmę, per jo vidinį pasaulį, tada man atsiranda tas grožis. Ar yra kur plėstis šitoj zonai? Ar dar yra tų minčių, kurių tu nepaėmė ir kažkoks alkis jas gauti, būtent toj muzikos terapijos srityje? Tai labai daug yra kur plėstis, klausimas, ko aš noriu, Tai nežinau, man vis tiek įdomi ir labai miela ir graži ta improvizacinė muzikos terapija, tai tiesiog norėčiau giliau tenai, nes yra tų mokyklų, yra Londone, tokia Northrop Robbins improvizacinės muzikos terapijos, tokia kaip mokykla, kur galima ir į pavienius kursus važiuoti ir kažkokias ilgesnės studijas pasimti.
Tai kol kas, taip galvočiau, kažko platin nelabai norėčiau, bet gilin ten, kur esu, tai norėčiau. Jo, ir kaip kalbėjom, kad visai galvoju į kažkokį gal chorą dainuot. Tiesiog turėti savo tą muzikos patyrimą, vat tokį, kur svarbiausias tikslas ir yra tas grožis ir estetika. Ne? Ir kas liečia chorus, ten dar vis tiek yra ir tas žmogiškasis faktorius, tai yra bendruomeniškumas. Čia kaip su tuo instrumentu ir žmogum, kuris groja, turbūt čia tas pats, kas yra choras. Jo. Nes ten vis tiek yra kolektyvas, yra ir šiaip, kai tavo balsas paskęsta, ne, toj tokioj dideliai jūroje kitų balsų, vėl yra, tikiu, nepakartojami potyriai. Nepakartojami potyriai dažniausiai būna tam, kuris klausosi, žinok. Ir vat, kai aš turėdavau tą galimybę ir terpę atsistoti šalia choro, kas nutinka labai retai, aš sakau, wow, tai čia žiūrovas va visą šitą girdi ir jis taip gali jaustis, va čia man ta prasme būdavo tokia, žinai, terapijos forma. Ir dar va iš tų tokių pastabų, kai ten sopranų yra 10 ir dabar choro vadovė sako, dabar dainuokim vienbalsiai, vienu balsu visi kaip choras, o ne kaip atskiri pavieniai individai, žinai. Tai va tokių momentų. Ir dar va to choro dėka, kuriame pati būnu, mes tokia turėjom išvyką, kur aš šiek tiek prisiliečiau prie tos improvizacijos, kaip tu sakai. Tuomet dar aš, tai buvo prieš keletą metų ir neturėjau įgūdžio groti pianinu, dabar tarp kitko mokausi. Ir darbas buvo su profesionalia pianiste. Ir tiesiog mes leidom savo improvizuoti, mus tiesiog paskatino paimprovizuoti, kas ten buvo drąsesni, ir mes susėdam su jie prie vienos klaviatūros. Ir tiesiog sako, tiesiog grok. Ir aš groju, ir ta pianistė profesionaliai komponuoja, ir mes išgaunam kažkokią muziką, garsą. Tai buvo kažkas tokio labai tokio įdomaus, tokia patirtis, kur, žinai, suaugęs žmogus, iš ko aš sakau, kad dažniausiai perfekcionistas neleidžia savo klysti, tai vat aš susidūriau su tuo, kad mano nuostabi pianino mokytoja man atliko tokią psichoterapiją ir pačiose pirmose pamokose sako, tu ką, atėjai, vat pirmas pamokas ir nori groti kaip jau profesionali muzikantė ir dar save baksnoji už klaidas. Tai vat šitą pamoką aš kažkaip labai gerai išgirdau, supratau, kad klysti žmogui, suaugusiam, daryti klaidas ir leisti savo jas daryti yra kažkas tokio. Ir muzikos pagalba galima netgi va tokius dalykus įsivardinti, ko galbūt, kaip tu sakai, pasakysi man žodžiais kaip psichoterapeutas ar psichologas. Aš galvoju, tai, žinai, visi tokie čia mes. Visi mes kažkaip panašiai čia neleidžiam gal savo klysti, nes mes už klaidas esam skaudžiai sumokėję. Greičiausiai mes turėjome tas patirtis, kur gavom už savo klaidas. O čia gali savo leisti klysti. Ir jeigu tu leidi ten žmonėm leisti garsus, improvizuoti, nepaisant to, į muziką tai virsta ir į kažkokį garsų chaosą, tai yra super. Ir nebaudi dar už tai, turbūt. Ko nepaklausiau dar, Mintaute? Ką norėtum dar pasakyti pabaigai? Nežinau, gal kad... Gal tiesiog žmonėms, žinai, nes aš iš tiesų tai darau tokius pokalbius vien dėl to, kad žmonės susipažintų su dalykais, kurie vyksta, su temomis, kurios aktualios, su kažkokiam terapiniam formom, kurios galbūt nėra aiškios visiems. Ir va čia tiesiog toksai kaip ir prisilietimas prie žmogaus ir jam kažkoks tai žinutė jam būtų. Tai labai fain, labai ačiū, kad tu darai tokius pokalbius, nes jie tikrai yra vertingi ir naudingi, nes tas pasiūla ta didžiulė ir tame irgi gerai susigaudyti. Nežinau, mano toks gal palinkėjimas ir būtų, kad tiesiog nepamiršti tos muzikos ir eiti ir į tos koncertus ir galvoti, kas man patinka, bandyti pajausti, ar aš mėgstu klausyti,
ar aš mėgstu groti, gal aš mėgstu kurti, gal aš mėgstu judėti pagal muziką. Tiesiog, leisti savo kažkaip suprasti, koks yra tas mano santykis su muzika, o tame būti yra labai labai daug galimybių. Tai nebūtina tikrai visada turėti tą terapeutą šalia, jeigu nėra kažkokių tai sunkumų, su kuriais jau vienam sunku susitvarkyti, bet muzika iš tikrųjų yra kaip atskiras terapeutas. Pati iš savęs. Taip, pati iš savęs. Ir muzikos terapijoje irgi, kai sakom, kas dalyvauja muzikos terapijoje, klientas, terapeutas ir muzika. Tai vat su ta muzikos terapeutu kiekvienam galim paieškoti ryšio, jeigu jo norisi. Ir tos muzikos vis daugėja ir jinai nebetampa vien tik tai tokia, žinai, kaip sakyt, balansuoja tuos pusrutulius labiau, ar ne? Ne tik tai mes tą loginę ir tikslų prizmę einam, bet šalimais ta muzika kaip ir tą darbą abiejų pusrutulių skatina vis tokį subalansuotesnį. Taip. Ir iš tikrųjų, aš kaip pagalvoju kartais, kokia yra dovana, kad mes turim visą pasaulio muziką, realiai nemokamai. Tu gali bet kurią akimirką atsidaryti Spotify'ų, įsivesti bet kokią atlikėją ir tu gausi aukščiausios kokybės įrašus. Žiauriai geri laikai klausyk. Visiškai. Aš kartais nuo tos minties man važiuoja stogas. Galvoju, čia yra nerealu. Nes taigi buvo tie laikai, ir mes irgi juose buvom, kai tai buvo. Muzikos turėjai tiek, kiek turėjai kompaktų. Kokių kompaktų? Juostelinių? Čia dar prieš tai. Jo. Kompaktai, tai čia jau prabanga ir dar kaip žiauriai brangiai kainuodavo. Taip. Tai jo, mes patyrėm tos perėjimus iš to neturėjimo į turėjimą. Ir čia aš priskirčiau, man atrodo, tą ir muzikai. Iš tos muzikos turėjimo, grinai, kaip tu sakai, to supratimo, kas yra muzikos pamoka, netgi mokykloje, iki to, kad galbūt mes nežinojom, kaip tai veikia. Tai dabar jūsų dėka mes žinom ir kuo toliau, tuo labiau žinosim, nes mes apie tai kalbam. Tai ačiū tau, Mintaute, kad tu pasidalinai savo patirtim ir labiau išplėtei mūsų akiratį. Ačiū tau, kad kažkaip palaikai tą švietimą ir tą informaciją skleidi. Ačiū tau. Dėkui.